Paskutinę šių metų dieną Lisabonoje startuos garsusis Dakaro maratonas. Jį įveikti pasiryžę virš 500 ekipažų, vairuojančių motociklus, sunkvežimius ir visureigius. Tarp jų ir 5 Volkswagen Race Touareg 2 mašinos, prie kurių vairų sėdės garsus lenktynininkai, tokie kaip vokietė Jutta Kleinschmidt ar į didįjį sportą grįžęs Carlosas Sainzas. Prieš savaitę Volkswagen oficialiai pristatė naują dykumų lenktynėms paruoštą sportinį automobilį Volkswagen Race Touareg 2. Prieš 2 metus visų pajėgumų startavusi dykumų maratonuose, Volkswagen komanda vis tobulėja ir yra iškovojusi pasaulio dykumų maratono taurę. Šiuo metu pagrindinis Volkswagen Race Touareg 2 tikslas yra įveikti nepaprastai stiprų varžovą – Mitsubishi ekipą ir laimėti 2006 metų Dakaro ralį. Paskutinė šių metų dieną startuosinčiose Dakaro lenktynėse 5 Volkswagen Race Touareg 2 vairuos 5 sportininkai. Dakaro nugalėtoja vokietė Jutta Kleinschmidt, daugkartinis pasaulio ralio čempionas ispanas Carlosas Sainzas, prancūzas Bruno Saby, pasaulio dykumų taurės nugalėtojas Pietų Afrikos sportininkas Žinielis de Villiersas ir eilę titulų įvairiose lenktynėse laimėjęs amerikietis Markas Milleris. Sportininkai tvirtina, kad jie nekantriai laukia šio modelio. Jie sako, kad naujasis automobilis bus gerokai lengviau valdomas, greitesnis, saugesnis, patogesnis ir tvirtesnis. Nuo pat pradžių turėjome tikslą. Šiandien esame situacijoje, kurioje ir norėjome būti. Mes laimėjome 2005 metų pasaulio bekelės ralio taurę. Dabar mes didžiuojamės sėkmingiausiojo istorijoje Volkswagen Motorsport sezono. Mes esame sportininkai, profesionalai ir ambicingi, todėl ir toliau siekiame aukštumų. Mes paprasčiausiai norime nugalėti. Naujojo modelio kūrimas prasidėjo nuo kompiuterinių eskizų, molinių maketų bei baigėsi veikiančių prototipų surinkimu. Volkswagen Race Touareg 2 ratų bazė buvo padidinta, nors bendrasis ilgis liko iš esmės nepakitas. Tai leido pagerinti valdymo savybes ir padidinti pravažumą. Kaip ir anksčiau, laikančiųjų elementų liko tvirtas erdvinis rėmas, apdengtas lengvais anglies pluošto skydais. Vėliau automobilio modelis buvo išbandytas aerodinaminėme tunelyje, tobulinant jo aptakumą ir kitas aerodinaminės savybės. Panaudota analogiška kaip ir senajame modelyje dvigubų svirčių važiuoklė, tačiau jai pritaikyti naujos konstrukcijos amortizatoriai. Priekyje įkomponuotas turbodizelinis 5 cilindrų TDI variklis su nauja dvigubų turbų kompresorių sistema išvysto 275 arklio galias ir įspūdinga 550 Nm sukimo momentą. Variklio gale per 6 laipsnių nuoseklaus jungimo pavarų dėžę perduodama į visus 4 ratus. Daug didesnis variklio radiatorius pasižymi dideliu efektyvumu, o oras į jį patenka per dideles angas. Senasis automobilis turėjo vieną ryškų trūkumą – nepakankamą apžvalgumą iš vairuotojo vietos. Tokią kliūtį galima šalinti aukštinant vairuotojo vietą, taip mažinant saugumą ir keliant svorio centrą. Tačiau konstruktoriai nusprendė 6 cm nuleisti variklio gaubtą ir taip padidinti vairuotojo apžvalgos lauką. Konstruktoriai
Konstruktoriai supaprastino net galinio kėbulo gaubto pakėlimo mechanizmą, dėl ko dabar lengviau pasiekti atsarginius ratus ir detales. Kartu su sportinė technika turi tobulėti ir sportininkai. Visiems jiems skiriamos specialios procedūros bei treniruotės, be kurių būtų neįmanomi išlaikyti žmonės sekinančių lenktynių. Pirmasis Volkswagen Race Touareg 2 krikštas įvyko spalio pabaigoje startavusiose Portugalijos Baia Porto Alegre lenktynėse. Pirmą kartą už šio automobilio vairo sėdėjęs Carlosas Sainzas jau pirmajame greičio ruože pasiekė geriausią rezultatą. Tačiau situacija keitėsi ir finale lenktynės laimėjo Mitsubishi pilotas Lukas Alfanas. Sainzas liko trečias, o vokietį Jutta Kleinschmidt užkopė į antrąją vietą. Lenktynėse didelio dėmesio sulaukusi ralio legenda Carlosas Sainzas sakosi turėjęs pirmąją galimybę geriau susipažinti su jam nauju automobiliu, lenktynėmis ir nauju šturmanu. Todėl pergalė Portugalijoje anot ispano net negalėjo būti pasiekta. Tačiau šiuose lenktynėse buvo sukaupta informacija, kuri bus labai reikalinga Dakaro ralyje. Lisabonoje startuosiančio Dakaro maratono trasa 9000 km ilgio. Varžybose startuos 508 dalyviai, sieksintys įveikti sudėtingiausiamis pasaulio lenktynėmis tituluojamą maratoną. Finišas Dakare numatytas kitų metų sausio 16 dieną.